Turnyrėje KOK CLASSIC'4 kovos vyko pagal skirtingo tipo taisyklės ir žiūrovai su nekantrumu laukia dar vienos kovos, kuri įvyko pagal MMA Bushido taisyklės. Kuo išsiskiria šios taisyklės? Šioje pirmoje dalyje buvo pagrindinė vakaro kova, būtent Erikas Golubovskis ir Vadim Valujev, būdų kovotojai iš skirtingų klubų, Pankrapionas prieš gerai žinoma Rings klubą. Ir ši kova vyko 3 raundai po 5 minutės, buvo toks reglamentas ir iš tikrųjų žinome, kad Erikas Glubovskis kovoja jau nuo mažiuko visuose SFA turnyruose. Dabar jo rekordas profesionalių kovų 6-6-0, tai faktiškai tai iš tikrųjų įspūdingas rekordas. Ir šis sportininkas, jo tik tai pradžia, jam tik tai 19 metų ir viskas prieš akis. Ir aš manau, kad tai kylantį Lietuvos nauja žvaigždė. Atsiminkite šitą vardą, pavardę Erikas Golubovskis, tai nauja Lietuvos žvaigždė. Tai iš tikrųjų, nes pagal jo duomenis, pagal kaip jisai kovoja, kaip atsinešimas sportui, tai tikrai pagirtina. Ir jo sportininkas, jo varžovas yra Vadim Valujev iš atstovaujantis Pankrationą. Ir iš tikrųjų tai irgi geras kovotojas, labai geras kovotojas, irgi jo įspūdinga technika ir prieš tai, kiek teko matyti jo kovų, gali vienu smūgiu užbaigti savo varžovą ir buvo tokia didelė įtampa, kas ar, kiekim, jaunasis talentas Erikas Golubovskis, ar biškį vyresnis kovotojas su nukautuojančiu smūgiu. Tai tikrųjų dvi gerų sportininkų kova, bet kaip žinome, MMA kovose tai yra viskas gali keistis labai į vieną pusę arba į kitą. Tai buvo, nu, tai yra nenuspėjamumas. Bet šiai dienai šipsojosi laimė būtent Erikui Golubovskiui ir šventė savo dar vieną pergalę. Tai bet pagirtinė abudu sportininkai ir sveikinu su gražia kova abudu ir o Erika Golubovskį papildomai dar sveikinam su pergale. Na kągi, sveikinimai Erikui ir jūsų dėmesio įdomiausi šios dvikovos momentai. Erikai, sveikinimai su pergale. Džiaugiuosi kartu su jumis. Įveikėte savo priešininką su techniniu nokautu. Sakykite, koks jausmas, ką jaučiate šiuo metu? Sveiki, ačiū, ačiū. Jaučiuosi dabar, aišku, gerai. Prieš kovą, aišku, juduliukas, visa kita. A dabar jau ramu. Kaip sekėsi ruoštis kovai? Gerai, gerai. Ne kaip kovo mėnesį, kai tik prasidėjo karantinas tas. O dabar jau taip ramiau ir geresnis pasiruošimas galimas. O kaip vertinot
pamatėte savo priešininką? Ar tikėjotės, kad būtent taip užbaigsite kovą? Ne, aš tikrųjų dar nelabai galiu pasakyti priešininką, nes kova buvo labai trumpa. Kova nespėjo net raundą pasibaigti, tai neturiu tokios nuomonės priešininkų iš tikrųjų. Supratau, tai ačiū Jums ir linkiu tolimesnių, didesnių pergalių. Ačiū. Gerbiami Bušido ringės laido žiūrovai, keliamės vėlgi turnyrą KOK CLASSIC'4 ir dar viena tarptautinė dvikova. Šį kartą į ringą žengė svečias iš Vokietijos, Armin Riedel, taip pat nekartą matytas ir girdėtas kovotojas KOK ringuose ir jo priešininkas, lietuvių kovotojas atstovaujantis sporto klubą Tora Gym. Kaip žinia, Tora Gym ko gero bazė tai yra karate. Ir šie kovotojai pasižymė savo tokią unikalią specifinę techniką. Kaip vyko ši kova? Armin Riedel tai iš gerai žinoma iš Hamburgo, iš gerai žinomo Vokietijos Atrium sporto klubo ir jo treneris Darnell Knock, tai tikrai daug išugdęs gerų čempionų, stiprių kovotojų. Ir šis sportininkas tai skaitomas Vokietijos nauja žvaigždė, naujų talentų ir iš tikrųjų kovos, jo, sakykime, mėgėjų kovos iki šios kovos, jisai turėjęs apie 60 mėgėjų kovų, yra ne vienus metus iš eilės tapęs Vokietijos, būtent kickbokso čempiono ir ši kova susitiko su Gustu. Gustas yra karate šitokan karate atstovas ir jo technika iš tikrųjų įdomesnė buvo man negu Vokietijos atstovo, dėl to, kad jisai pademonstravo gal taktiką, pastatė Ovidijas Antanaitis, jo treneris kitokia, tokia, kokia reikia. Pastoviai darė spaudimą vokiečiai, nedavė jam dirbti, pastoviai užbaigdavo savo ataką apatiniu smūgeliu ir vokietis nerado rakto ir pasimetė. Ir visus tris raundus laikė ant spaudimo, tai faktiškai dirbti visus tris raundus, taip kaip automato, tai galima pasakyti tik tai apie tuos sportininkus, kurie yra gerai pasiruošę kovai, kurie atsakingai treniravosi ir pasiruošė šiai kovai. Tai faktiškai tai dar vienas naujas talentas Bushido ringe ir iš tikrųjų mes dar išvysime ne vieną kova su Gustu Dimša ir taip pat ir jo brolio, tai faktiškai sekite ir stebėkite būtent šių jaunųjų talentų kilimą. Mėly žiūrovai, Gustas Dimša prieš Vokietijos kovotoją Armin Riedel. Trys raundą, kaip ir minėjo Donatas, įtemptos kvapą gniaužiančios kovos, o jums siūloma pasižiūrėti įdomiausius šios dvi kovos momentus.
Rimša, šio vakaro dar vienas nugalėtojas. Tai labas, Gustai. Sveiki, labas. Sakai, kaip jautiesi, kaip vertini savo kovą ir savo pasiruošimą? Pasiruošimas buvo labai puikus. Šį kartą šiek tiek kitoks, dėl koronos susiklosčios situacijos. Bet viskas gerai, kovoje gal šiek tiek pritruko judėjimo, bet manau viskas buvo dėl jaudulio. O manau, šiaip sudirbau taip, kaip tikėjausi. Užsiminiai apie jaudulį. Ar gali būti, kad tam įtakos padarė, jog tavo priešininkas buvo iš užsienio? Tai neturėjo didelės įtakos, aš kovoju prieš bet ką ir bet kada. Bet manau, šiaip jaudulys senai ringę buvau, turėjau traumą. Tai reikėjo laiko reabilituotis ir sugrįžti į ringą, tai gal šiek tiek tas davė didesnio jaudulio. Kaip pavyko atsistatyti po traumos? Trauma buvo gan rimta, dėl to užtruko ilgiau negu pusę metų. Tai atsistačiau gerai, dabar jokių traumos padarinių ir pasiruošęs toliau kovoti. Tai didžiausios tau sėkmės, puikus rezultatas šį vakarą ir tolimesnių pergalių. Ačiū. Šiandien tiek mūsų laidoje, kitose laidose vėlgi apžvelgsime daugiau kovų įvykusių KOK klasik 4 turnyre. Na, o norime informuoti, kad visas naujienas galite sekti mūsų socialiniuose tinkluose ir interneto svetainėse bushido.lt ir kokfights.com. O beje, šį KOK klasik 4 turnyrą, kaip ir archyvinius turnyrus, gali pasižiūrėti ir KOK platformoje, taip? Taip, galite pasižiūrėti KOK Fights TV platformoje ir būtent Lietuvoje atsiradusime Prime Fight kanale. Atsisveikiname su jumis, iki kitos laidos.